Mėly mokytojai, sveikinu Tarptautinės mokytojų dienos proga. Jungiuosi prie tūkstančių mokinių, esamų ir buvusių, kurie sveikin savo mokytojus ir dėkos už viską, ką geriausio jiems davėte. Esu be galo dėkinga ir savo mokytojams, ir visiems, kurie pasirinko šią profesiją kaip pašaukimą. Kaip dovana ir atsakomybė būti šalia vaikų, su vaikais, su augančiu jaunimu. Dėkoju už jūsų atsakomybę, drąsiai prisimta lyderystė, susitelkimą ir pavyzdį kitiems, ypač šiuo nelengvu laiku. Visai visuomeniai ir mokykloms tenka gyventi kiek kitomis sąlygomis, negu buvome pratę. Turime daugiau atsakomybių bei pareigų. Išgyvenome džiaugsmą mokiniams sugrįžus į klases. Ir visi norime, kad jie toliau juose mokytųsi. Dėl to kartu darote viską, dažnai ir neskaičiuodami darbo valandų. Gerbiami mokytojai ir mokyklų vadovai, jūsų dėka švietimas sėkmingai atlaiko tekusius išbandymus. Dėkui Jums. Šį žodį, kartu su sveikinimais ir nuoširdžiausiais linkėjimais, šiandien kartos ir jūsų mokiniai, nes esate to verti. Sėkmės Jums dirbant prasmingą, atsakingą darbą. Ir linkiu šviesios, pakilėjančios Tarptautinės mokytojo dienos.